Aišku, iki tol dominavo kauniečiai. Šį sezoną be CFL gal prisiminkime ir Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės pusfinalį. Edgaras Ulanovas smeigė tolimą metimą. Pasiklausyti ir karšto. Poziciją oponentų ir Dovydas Giedraitis savo mėgstamų stiliumi po driblingo iš vidutinio nuotolio vėl gražina Žalgirį 8 taškų pranašumą. Ta pranašumą čia apsaugo Kulome. Jamelą Morisą ir Gigi Golomaną, o čia dar sykį ir Kauno Žalgirio ir Panevėžio tuometinio Panevėžio susitikimą atkrinto posėse Lietuvos krepšinio lygos varžybose. Čia Šmito 3 ir Šmits 11. Elnes 10 taškų. Na, aišku. Du žaidėjai dviese rungtynėse paeiliui, tai Jurica Žuža ir Evaldas Žabas. Oho, oho. Jeigu bandytum vardinti, turbūt tai būtų koks... Nu, čia Ignas Brazeikis. Po nesėkmingos panevėžiečių atakos turėjo galimybę suteikti Žalgiriui dviženklį pranašumą, turėjo ir antrąją tokią galimybę ir... 6 pataikė Šmitas. 6 antrajame rungtynių ketvirtyje Žalgiris atsakė 2. Komanda skiria 4 taškai. Kevin Au. Ir sušoko dar šiokį tokį klumpakojį ant lanko kamuolys, bet galiausiai. Jonavos įbėt prieš Vilniaus rytą antrosiose. Lekavičius. Gražiai surastas Brazdeikis, čia kontaktas, pražangos nėra, bet yra 2 taškai į panevėžiečių ginamą krepšį. Geras perdavimas, čia Gabas Maldūnas, nežiūrėjo į krepšį Ignas Brazdeikis. Įsirašys, perimta kamulį. 5-4 atakavo žalgiriečiai. Jau Gabrielius Maldūnas grumėsi su Laurynu Biručiu. Maldūnas liko aukščiau, Birutis leidosi žemyn. 2 taškų vertės epizodas, geriausiai 2 taškus lygoje meta aukštaūgis. Geras perdavimas, bet Birutis kaip tėškė. Turėjo galimybę atiduoti kamuolį iš rankų į rankas Lekavičiui, bet pats imasi iniciatyvos Žalgirio kapitonas ir to daro sėkmingai. 10 Ulanovo taškas, papildomas Žalgirio komandos šansas, 5 atkovotas kamuolys puolime, Birutis. Šmitui, Šmitas Ulanovui, Ulanovas palei galinę liniją, kairė ranka 2 taškai. 12 kapitono taškas. Daug tų neišnaudotų rezervų tiek vienoje, tiek kitoje pusėse. Čia Tomo Dimšos tolimas metimas. Lekavičius. Oi, kokį raudoną kilimą patiesta iki pat varžovų gynimo krepšio. Čia turėjo Lukas Lekavičius komandos draugų dėka. Gražina ir gražina su kaupu. Lygu. Tayloras Giedraičiui iš toli, Dovydas Giedraitis vėl trukteli pirmin Kauno Žalgirį. Kur vietos Sibet susigrums su Vilniaus rytu. Lekavičius pasitinka Jordano Duffy. Ir išmuša kamuolį iš Jordano Duffy rankų. Iš žaidimo šiuose rungtynėse yra 39%. Panevėžio 7 bet Lietkabelio yra 34. Panevėžiečiai pataikė 3 tritaškius iš 22, Lukas Lekavičius. Tokio sprendimo arbitrai nepriims, o ne Nadašanė. Lanovas iš toli. Plius 10 Kauno Žalgirio pusėje po ilgesnės pertraukos. Blankiai turbūt yra dar... Diplomatiškai. Taip, išties. Birutis. Birutis. Birutis iš pokrepšio, dar plus 2, Nenado Čana. Roland Schmitz, arčiau krepšio ir pavyksta pasižymėti Latvijai taškais.